Taigi po vakarykščio mažo tas draiviko, kadangi tamsu ir taip toliau, tai aš čia nieko nefilmavau ir žodžiu. Tai dar dabar prieš lekiant jau filmuojant, reikia dalykus tokius padaryti, kaip zondą pakeisti, nes ten, kur įdėjau kažkokį turėjau, jisai blogas, ar ten pakaitinimas neveikia, žodžiu, kažkas su juo negerai. Tada nežinau, reiks turbūt biškį pralėkti, tada grįžti ir keisti škyvelį. Dar tiesa, šitą reikia užvalcuot kampuką, nes nėra, nu, ta prasme, jisai gali nušauti nuo to amžių, ypač kai būstas sukils. Aišku, čia nedaug sukils, bet vis tiek reikia sutvarkyti tą dalyką. Tai testuojame Islendo zondą. Nesunku visai yra protestuoti. Dažniausiai yra 4 laidų, tai yra 2 laidai skirti pašildymui zondo, kad jisai greičiau pradėtų veikti. Ir kiti 2 laidai yra pliusas ir minusas, kur, nu, reiškia signaliniai laidai. Iš pačio zondo keliauja signalas į kompą. Jeigu būna 3 laidų, pavyzdžiui, tai reiškia pliusas ir minusas pakaitinimo 2 laidai. Ir tada vienas laidas išeinantis į kompą signalo, o būtent minusą signalo jisai pasiima iš išmetimo vamzdžių. Jeigu vieno laido, tai tiesiog be pakaitinimo ir signalas išeina į kompą, o minusas per išmetimo vamzdį. Tai dažniausiai 4 laidų, o jeigu 5-6 laidų, tada yra widebandas, yra kitoks sensorius ir jisai kiti visai testuojasi. Tai šiuo atveju dabar kaip susirast, kurie pakaitinimo. Tai dažniausiai jie būna 2 vienodi laidai. Tie, kurie yra 2 vienodi, reiškia yra pakaitinimas. Būna kitų modelių, aišku, skiriasi, bet yra Google labai lengva diagramą įsitraukti, kuris laidas ką reiškia. Šiuo atveju tai čia viskas easy, nes 2 vienodi laidai yra pakaitinimas visada. Tai tuos 2 laidus 12 voltų padavus, zondas turi shield. Dar galim ir su multimetru pasimatuoti varžą, jeigu varža kažkokia yra, tai elementas gyvas, jeigu nėra, tai tada reiškia, kad jisai miręs. Bet tiesiog aš paduodu 12 voltų ir man aišku, ar jisai kaitina ar ne. Tai iš esmės jau per tiek laiko turėjo jisai pradėti šilt. Čia nelabai jaučiu, kad šiltų, dar palauksim kokią minutę. Jeigu nešyla, tai viskas aišku, miręs elementas ir pasitvirtina dalykas, nes man būtent jisai ir nešilo. Kai paduodi gazų, tada jis pradeda kažką rodyti. O kai atleidysi, vėl atvėstas šiek tiek ir pradeda nerodyti. Tai greičiausiai čia ir yra elementas parėjęs pašildymo. O pats zondas, tai aišku, irgi neveikia. Čia matom voltažą, kad jisai nieko nekelia. Tai pakaitinimas neveikia. O ar pats zondas veikia, galim patikrinti pašildžius. Tai galim pašildyti. Aišku, man nieko nekeičia, aš jį vis tiek išmesiu, nes nu, tiesiog neveikia pakaitinimas ir neveiks jisai man netinka. Bet vardan mokslo tiesiog patikrinam. Tai kaip matom, jau pradeda kilti voltažas, kyla. Ir staiga jisai turi beveik iki 1 voltų pakilti. Tada reiškia jisai pašilęs. Nu, taip, o kai pradeda šokinėti. Čia jau kaip ir turbūt plius minus apšilu. Duodam dujų, riebus mišinys, tai didelis voltažas, o kai liesa, yra mažas voltažas. Ir kažkur 0,5 skaitosi idealus mišinys. Tiksliau tarp 0,7 ir 0,3, nes ten yra ant tiek plačiam to voltažo diapazone lygiai tas pats kuro mišinys, galima sakyti. Tai už tai šitas yra paprastas narrow band. Ir su juo mapint nelabai išeina. Nu, ta prasme išeina, bet labai sudėtinga, nes tiesiog ta amplitudė labai maža. Štai jis ir narrow, siauras, siauro juostis. White bandas, plačia juostis, matosi kuro mišinys, ant kiek yra riebu, ant kiek yra liesa, plati amplitudė. O čia mes matom, jeigu tik tai yra liesa, bet kiek liesa nematom, kai riebu irgi, kad riebu matom, bet kiek riebu irgi nematom, kas yra labai aktualu, kai yra užbūstantis variklis. Tai šiuo atveju aš korolso ten rizikuosiu ir žiūrėsiu, kad tik tai būtų tas didelis voltažas ant būsto ir nieks ten neturėtų sudegti, labiau, kad ten 0,5 pūs turbūt. Bet jeigu būčiant daugiau, tai bet kokiu atveju su narrow bandu jau labai nerekomenduotina, nes tiesiog mišinys neaišku, kiek jisai yra, ten viskas gerai. Tai imsim kitą zondą, žodžiu, jungsim ant fiškis tos turbūt, nes originali tokia fiškė. Ai, čia dar turiu šitą, va tokį tik tai fiškiai skiriasi. Tai galim prasitestinti, jeigu netyčia jisai puikiai veikiantis, nes čia atrodo toks pat. Tai tada kirpsim fiškiai ir paimsim.
turim problems, panašu, kad dirželis, nepanašu, bet ryškiai yra per ilgas, nes čia va įtempė ir beveik remiasi, nu taip, žodžiu, pasibandymai pralėksim dar, bet jo, reikia dirželio trumpesnio, bandysim užkurti. Tiesiog dirželį numetė. Na tai pirmas bandymas praėjo taip, kad iškart numetė dirželį, net neužsikūrus mašinai. Esmė, kad padariau škyvelį idealiai lygiai su čardžeriu, kad eitų, ta prasme, nes pirmai skersavosi ir labai kaito tas goliukas. Šiaip veikė, viskas nenumetinėjo. Aišku, jeigu mažiau įtempė, tai numesdavo ant kitos pusės, bet žodžiu, tai bandžiau tą ištaisyti. Ir kai padariau čia idealiai, tada pradėjau iš vis belia kaip dabar numetinėti, tik tai kad į kitą šoną. Tai pasirodo, kad šitas mano kronšteinas yra belia kaip kreivas. Nu gerai, ne belia kaip, bet šiek tiek kreivas. Ir kai buvo ir škyvelis šiek tiek kreivas, tai jie panašiai taip ir dirbo. Tai trumpai tariant, dabar vėl padariau jį kreivą, kad nenumetinėtų. Tai dabar sukant su ranka viskas ok, nes pirmai tai ten tik biškį pasakiu iš karto čiuožia, tas dirželis ten kaip patrakis. Ir jo, galim pabandyti užkurt. Bet dirželių tai būtinai reikia trumpesnio, nes dabar net į ten normaliai neina, o čia praktiškai jau liečiasi viens kitoje. Kas svarbiausia, dabar labai mažai įsitempęs dirželis ir jo vis tiek nenumeta, kai gazuoja. Šitas kreivo škyvelių modas paskutinis suveikė normaliai. Žodžiu, padarėm tokią nesąmonę po škyveliu. Pakišom iš vieno krašto skardelės, tokios konus nušlifuotos. Gavosi, kad jisai pasiskersavo ir dabar idealiai skersas. Bus gerai. Tai okei, kaip ir galima būtų bandyti pralėkti. Tai aišku, tik tai reikompa pasijungti, nes iš karto dabar jau pūs daugiau. Ir greičiausiai truks kurų. Aišku, kaip mapinsiu, turbūt nerodysiu, bet po to jau pradrioksim. Ką dar padariau, tai čia tą lupytę ant šlangos padarėm, kad nenušautų jos daugiau. Rėmą su rūdžiu surūžėjų epoksidiniu supurškiau, kad tiesiog nerūdytų rėmas. Ir čia šitas tokios vietos, kur virintos. Šitą vamsduką dar biškį padažiau, šito nieko nedažiau, nes tingėjau tiesiog išimt, man čia jo nereikėjo dabar išimt. Tai kažkada tiesiog prie progos, kai išimsim. Ir čia na dieną dar pasijungiau šitą iš Nissan'o S13 turbo reguliatorių slėgio. Tai tiesiog turėjau. Ir čia pajungiam, reiškia, kad jis galėtų atjungti tą einantį orą ir kad neatsidarytų tą sklendį, kad neišleistų slėgio. Nes dabar kai škyvelis mažesnis, gali būt, kad nu, daugiau pūs negu šitas, kad atsidaro. Nes šitas atsidaro prie 0,4 kažkur tai, o dabar pūs gal 0,5, gal daugiau. Galima sakyti, keulį uždarys pilnai šitą sklendę ir leis pūst kiek eina, tada kai įsirbimo kolektoriui bus slėgis kažkur 0,1 barų užpūs, tiesiog pasidarėm setupą, čia laidų irgi dar nesutvarkiau, nes nežinau ar veikia, netestavau dar normaliai, bet jo, dabar galėsim protestuoti. Kol kas su atjungtu šitų dalykų sumapinsim, jeigu viskas gerai, tada pajungsim ir pažiūrėsim, kiek dar papildomai užpučia ir dar papildomai dėdėsim kuro, jeigu truks. Kad taip sakant, po biškį didint būstą, kiek įmanoma kontroliuojant, kad visose vietose būtų mišiniai normalūs. Tai okei, einam pašikt ir važiuosim testuoti. Bandžiau prasitestuoti šitą mano boost kontrolerį dalyką, žodžiu. Išsiaiškinau, kad neišeina signalas iš mano keulis, tai arba ten įsidegus, arba softas kažkas ten netinka, ir žodžiu, kito softo negaliu rašyti naujesnio, nes ten nedirba su juo. Žodžiu. Darysim kitaip, tiesiog įdėsim tepalo slėgio davikliuką, ten tokį turiu, nuo 0,25, man atrodo, jisai baro suveikia, tai jisai tą žodžiu uždarys voštuvą, tai 0,25, manau, tikrai pūs ir su atidarytu voštuvu, logiška, kad turi pūst, tai žodžiu, bus grinai nepriklausomas nuo kompų dalykas, tik tai biški reikia perdaryti šitą visą diagramą, manau. Žodžiu, bandžiau mapint, bet esmė, kad užpūtė 0,3 ir pradėjo cutint. Taip sakant, boost cutas įsijungė originalus ant atmosferikų. Esmė tame, kad jis ten matyt pamatė map sensorius daugiau kažkiek tais, nu, tipo 0,3. Ir sako, kažkas negerai, nes čia neturbo ir žodžiu, cutina.
Tai atjungus mapą avarinių režimų nekatina, nu tai reiškia tikrai dėl mapų. Tai žodžiu, tiesiog man reikia dabar dar du papildomus laidukus pajungti į keuliuką, kad keuliukas gautų signalą iš mapo ir siūstų į variklio kompo originalų tą signalą nedidesnį negu ten 0,3 barų. Nu reiškia 0,2 kažkiek tais barų ten. Tokiu atveju originalus variklio kompas niekas nematys, kad bus daugiau negu 0,3 ten ir nekatins. Biškai papildomai reikalų, bet turėtų jau tada viskas būti ok. Kažkas dar mačiau klausė, kas tas yra keuliukas, tai žodžiu, čia yra keuliukas ir principas toksai. Ateina dabar iš map sensoriaus signalas į originalų kompą, šitų atlaidukų, bet aš jį paėmiau ir perkirpau dabar, žodžiu, gaunasi jo abu galai, nu tiesiog jisai perkirptas. Ir dabar gaunasi, kad jungiasi vienas iš sensoriaus einantis laidas į keulę ir iš keulės modifikuotas tas signalas jungiasi į originalų kompą. Reiškia, jisai tokią kilpą padaro. Principe, kaip dujų kompų, ten prūkštukai kokie ar kažkas tai būna pajungta. Tokiu būdu galima modifikuoti, kiek originalus variklio kompas mato, kad yra map signalas ir kiek tada paduot koro ten ir panašiai atitinkamai. Lemba, sakau, pasijungsiu bus gaugę, kad matytųsi naktį. Lempa tiesiai spigina į akis. Žodžiu, užmesim lempų tamsinimo plėvelės, tikiuosi biškį padės. Nu, visai kitas reikalas, nors čia per kamerą atrodo vis tiek spigina, bet šiaip dabar jau įmanoma, ta prasme, bent jau nekelo tai baisiai. Na kągi padarius, čia viskas gerai, yra tokia anomalija, bet aš manau ten dėl to, kad aš dar nepajungiau high boosto to dalyko, nes nu, specialiai atjungiau, kad mažiau boostų, kaip sakiau, kad pirmiau pažiūrėt, kaip su tokiu dalyku visi mišiniai ir panašiai. Ką matom ši čia viršui, tas juoda linija, tai yra originalus map sensorius. O apačioj yra, kur išeina iš keuliuko į originalų kompą, reiškia sumažinta. Nes jeigu čia aukščiau pamatytų originalus kompas, iš karto bus katintų, o mes padarėm, kad iš keuliuko maksimum gali 4,45 voltų išsiųsti. Ir tada originalus kompas nekatina, nes galvoja, kad daugiau nepučia. Pagal šį čia žiūrint užpūtė, kai tik gazą nuspaudėm 0,3 su viršum. Ir čia ties trim štukom apsukų ir paskui tiesiog paėmė ir nukrito iki 0,25 ir paskui po biškį ten vat iki redline'o iki 0,3 datempė šiaip ne taip. Tai čia manau yra tas mano low boosto dalykas, kai dabar atjungtas, o kai pajungsim, kad uždarytų tą sklendę visada drosilinę, nes man atrodo jinai prasidarinėja čia. Kai ją uždarys ir tada boostas manau sukils ir čia bus gerokai daugiau. Tiesiog dabar einam, pajungsim laiduką ir tada pračekinsim mišinius ant didesnio būsto, kaip čia bus. Na va, pralikim ir viskas kaip ir ok. Būstas didesnis ir ties redline'u beveik 0,5. Šiaip čia ties čia kažkaip biškį keista, kad lyg tai yra pikas. Ai ne, čia 0,35, 0,4 ir ties redline'u jo 0,5. Tai gal ir viskas ok, bet kažkaip man įtarimas buvo, kad gal dirželis slipina. Esmė, kad dabar dirželis yra žiauriai laisvas, tai nežinau čia kiek čia šansų, bet kokiu atveju mes paskui, nu dabar tiesiog neturim iš kur gauti. Ir dar žiūriu, bairis yra tai, kad originalus map sensorius mato iki to paslėgio, nes nu, reiškia jisai, kur čia jo yra pikas, nu, jau matosi maksimum, jau 4,9,5 voltų jau mato, tai jisai daugiau nemato, reiškia, tai reikia dabar dar pradrioks pažiūrėti, kaip jinai čia važiuoja. Tai čia šiek tiek pariebinom, kadangi iki 0,5 tik tai pučia, tai čia tik šitą eilį ir skaitosi, o čia toliau tai neaišku, kiek čia reiktų, nereiktų, bet nu, bet kokiu atveju, viskas dabar yra ok. Pasižiūrėkim, kaip atrodo žvakės čia po to pasivažinėjimo mano. Nu ką, visus atrodo jos čia vienodos, nieko čia kitokio nėra kažkokio, kad vienas liesas būtų, vienas riebus, šiaip toks geltonumas šiek tiek įdomesnis ir nežinau, šiaip jos labai galimas daiktas, kad yra per karštos šitos žvakės, nes čia, nu, stokiniam varikliui, tai šiek tiek gal reiktų šaltesnės jas įmest. Įsidėjom white bandą pasižiūrėti mišinius, tai žodžiu, dabar tiesiog čia prisisegiau, kad kompę nusifilmuoti ir paskui galėsiu pažiūrėti, kaip buvo mišiniai, kuriuos apsukosi. Tai šiek tiek matosi, gal nebaisiai gerai, bet matosi. Pakoreguosim, jeigu kažkur tai jis dar negerai. Bet šiaip iki čia, kai važiavau, atrodo, kad visai neblogai viskas.
išsiaiškinom, kad nuo 3500 apsukų viskas ok, bet iki 3500 žemesnės apsukose biški per liesą. Tai šiek tiek pariebinom, žiūrim, kas bus. Pirmai buvau dar ne tą, kur lentelę įsijungęs, tai ten, ta prasme, nieko mūvinai nesakė. Dabar įsijungiau tą ir užmečiau akį, kad čia toje vietoje aš kūro visai nepridedu, už tai yra liesa, tai reikia tiesiog biškį užmest kūro. Nu ką, man viskas realiai patinka, tik tai dabar biškį viršų paliesinom, nes šiek tiek per jėbų į 10 AFR viskas linksta, tai manau, kad tiek nereikia. Aišku, saugiau, bet, nu, vos, ta prasme, kad apie 11 būtų. Šiaip tai, ką galiu pasakyti, dar pagal narrow bandą labai panašiai rodo. Tas narrow bandas ten tok biškį, nu, ta prasme, kadangi jis tiesiog siaura juostėsi ten jautriai, tai tas nėra toksai labai signalas jo švarus, o šitas, nu, ta prasme, jis reaguoja žymiai geriau ir aiškiau. Gerai, bandom, žiūrim, kas bus. Taigi, pabandykim nuo 0 iki 100. Labai nuvynioja pirmo bėgio ratus. Na tai su šitom padangom geriausia, ką pavyko, tai jo 7,8, galima sakyti. Neatsimenu dabar, kiek ten kaip pūtė 0,25, progresas turbūt yra. Thank you.